Nu ką veikia Lietuvos bankas? Valgo marmurinę jautiną. Taip, šitą visi žinom. Užsikanda. Už 40 eurus. Jo, užsikanda riešutais. Taip. Sakyt. Nu, tai vat tą ir veikia, daugiau nieko. Kokį daiktą pasiimtumėt į negyvenamą salą, jeigu toj negyvenamoj saloje gyventų tik Jakeliūnas? Kastuvą. Kastuvą. Ir užsiimtumėm archeologiniais kasinėjimais. Prasme, na ne bankai sukėlė krizę Lietuvoje. Nu kaip ir kaip dabar. Tai ne, o tai kas? Jeigu tu esi suvyžom, tai ir liksi suvyžom, kaip bebūtų. Nes ką aš girdžiu, tai šiais metais bus okay, sunkiau, bet kiti metai bus atsigavimo metai, vėl visiais į Porsche salonas pirks naujus Cayennus už leasingą ir važinės po Vilnių ir džiaugsis gyvenimu. Kiek užsidirba dabar su savo šita ten 100 tūkstančių eurų alga per mėnesį, kur ten milijonai turbūt Šveicarijos bankuose guli, kad nu jau, o koks skirtumas ne, jau galima? Ne, kasu į žemę, ta prasme. Ai, į žemę. Stogą... O auga po to ar ne? Sveiki, ačiū, kad žiūrite mūsų trečią laidą. Šią laidą filmuojame Vilniaus oro uosto VIP terminale. Ačiū jums, kad priėmė mūsų filmuoti šioje nuostabioje vietoje. Antroje įrašo dalyje matysite ir lėktuvus, ir pakilimo taką už mūsų, kuomet kalbėsime su Lietuvos banko vadovu Vitu Vasiliausku. Tad kas yra centriniai bankai? Šiandien centriniai bankai yra geriausiai žinomi dėl to, kad jie spausdina pinigus. Ir reaguodami į COVID-19, tai yra į dabartinę su korona susijusią ekonominę krizę, centriniai bankai pradėjo labai didelėmis apimtimis spausdinti pinigus. Taip pat buvo sumažintos palūkanų normos. Tai buvo daroma dėl paprastų priežasčių. Siekiant, jog įmonės galėtų gauti pakankamai resursų, jo galėtų vykdyti toliau veiklą, centriniai bankai į ekonomiką išleidžia didelį kiekį pinigų tam, kad jie būtų paskolinti toms įmonėms, kurios galimai susiduria sunkumais, arba net jeigu nesusiduria sunkumais, tiesiog ieško finansavimo savo veiklai vykdyti. Ir šis pinigų spausdinimas nėra kažkokia magija, tai yra buhalterinė operacija, kurios pagalba kredito institucijos gauna didelį kiekį pigių pinigų ir tuomet juos gali išskolinti. Būtent dėl centrinių bankų veiksmų dabartinė krizė nėra ir greičiausiai nebus tokia žiūri, kokia krizė buvo 2008 metais. 2008 metais per krizę visiems trūko pinigų. Bankai nebegalėjo jų skolinti, įmonės nebegalėjo gauti kredito, taip pat žmonės privalėjo mokėti paskolas ir negalėjo sustabdyti paskolų mokėjimų ir taip toliau. Ir tai lėmė aukštą nedarbą, didelį bankrotų skaičių ir visus kitus dalykus. Šiandien dėl labai greitos centrinių bankų reakcijos į rinką buvo įlieta labai didelės pinigų sumos, labai staigiai, taip pat buvo nukarpytos palūkanos ir įmonės nebesusiduria su tomis problemomis, kuriomis susidūrė prieš 10 metų. Jos labai lengvai gali gauti pinigų, dėl to gali tęsti veiklą, dėl to tiesiog visa ekonomika gali judėti pirmin. Ir šiandien turime dėkoti centriniams bankams už tai, kad nesusidursime su struktūrinėmis problemomis, kuriomis buvome susidūrę prieš 10 metų. Daugiau apie tai mums papasakos Lietuvos banko vadovas Vitas Vasiliauskas. Labas. Sveiki. Tai pradžiai gal pristatyk tada žmonėms. Jo, esu Vitas Vasiliauskas, centrinio banko vadovas kol kas. Kol kas. Čia toks geras pasakymas. Kiek dar tas kol kas truks? Nu tai mano kadencijos pabaiga yra kitų metų balandis, bet čia nieks nežino, gyvenimas toks įdomus iš tikrųjų. Taip, tai dar metai liko, dar yra ką nuveikti, dar čia galima padirbėti. Taip, tai sakyt, dar yra ir ką veikti. Tai tikrai dabar ypač yra ką veikti. O žiūrint, tai gal pradėkim nuo viso dabar COVID-o ir panašiai. Tai kirto mums kaip ir krizė šita ir realiam sektoriui daugmaž galim įsivaizduoti visi paslaugų, sektorius visas šitie viešbučiai, restoranai ir taip toliau blogai. O finansinis sektorius, kaip atlaikos bankai, kas ten matosi? Taip, finansinis sektorius iš tikrųjų laikosi neblogai tą prasme, kad na, problemų nėra, nes iš tikrųjų na, likvidumas eina per kaminą. Na, kapitalo pakankamumo rodikliai taip pat problemų nekelia, tiesiog nes rezervai yra sukurti, tai klausimas yra iš tiesų tas santykis su realia ekonomika ir sakyčiau, kas mus labiausiai domina, tai tas naujas kreditas. Mhm. Tai šiai dienai matom tam tikrus stabilizavimosi požymius iš tikrųjų, tai tas džiugina ir na, tik vakar va, turim kas savaitinius pokalbį su bankais, kaip tik vakar turėjom pokalbį, tai jų mintys yra tokios, kad na, jie mato šviesą tunelio gale
Ir, sakykime, tas apetitas kredituot pas bankus, jisai yra. Pas kai kuriuos, sakykime, buvo prislopęs, bet, atsakau, vakar pokalbį tokia išdava, sakyčiau, kad jisai yra. Čia kalbam apie fizinius ar juridinius labiau asmenis? Ir tuos. Tai kalbant apie fizinius asmenis arba namūkius, arba, sakykime, jeigu tai paprasčiau, būsto kreditą, tai iš principo paraiškų situacija yra viršėjanti prieš krizį, prieš covidinį laikotarpį. Aišku, paraiška versus jau galutinė paskola, tai galutinės paskolos skaičiai, jo, jie yra mažesni. Bet pasiteiravimų skaičius, kaip mes vadinam, tų turistų skaičius, na, jisai yra jau prieš covidinis. Ir finansavimas iš bankų pusės, ar jie, nes iš pradžių kovo balandį, tai tikrai bankai pristabdė, ypač ir namūkiams skolinti, visiems tiesiog pristabdė, kaip dabar bankų tas požiūris ir kalbant ypač apie būsto paskolas, kas turbūt daugelį yra aktualiausia, ar vis dar yra padidėję reikalavimai, ar jie tas griežtumas šiek tiek leidžiasi? Iš principo, kur mes matom padidėjimą, tai dėl LTV, ta prasme, paskolos ir įkeičiamo turto santykis. Šioks toks padidėjimas yra, iš tikrųjų. Bet kitose srityse, kaip sakykime, palūkanų maržos, na, kažkokio mes padidėjimo nematom, tiesa, jos buvo pradėję kilt, bet jos buvo pradėję kilt prieš porą metų, iš tikrųjų. Tai kad po COVID-o kažkas būtų, tikrai ne. Tai zuma zumarum, sakyčiau, sąlygos tikrai nėra pasikeitę, bet be abejo, vertinimai, na, jie matyti yra atsargesni, nes, na, kaip bebūtų, įtaka darbo rinkai yra nemaža, o pagrindinės pajamos, bent jau namų ūkių, yra iš darbo rinkos. O kalbant dar apie visą paskolų krepšelį, žiūrint tiek į fizinius, tiek į juridinius, realiai gavosi taip, kad dabar buvo susitarimai įvairūs, atidėjimai ir kol kas ir žmonės daugelis darbų neprarado, kas prastovose, vis tiek visi dar šiek tiek sukasi, bet ar nebijot, kad bus tuoj toksai hitas, sakykime, realiai ekonomikai, tada šoktels bedarbių ir kai jau reikės po atidėjimų pradėti vykdyti įsipareigojimus vėl pilnai, kad tada pasimatys ta tikroji iš finansinės pusės krizė. Ne, tai viskas, kaip aš ir sakau, iš tikrųjų, visą vaizdelį mes pamatysim antrą pusmetį. Nes, na, turėjom tokį pusę kovo balandį visiškai mirusį. Gegužė, na, suintensyvėjimas, birželis dabar irgi intensyvus, bet tai vėlgi klausimas, kiek tvirti tie duomenys, nes toks sujaukimas gavosi kovo balandį. Dabar sakau, reikia 2-3 mėnesių, kad galėtume maždaug, kad grįžtų viskas į normalias vėžes ir tada galėtume prognozuoti, kas būtų. Bet be abejo, tų blogų paskolų arba MPL-ų klausimas, jisai be abejo yra visą laiką ant stalo, bet bankai yra tam pasiruošę iš tikrųjų. Ir iš to elgesio, kuris buvo dabar, na, moratoriumai, taip toliau, tai aš manau tikrai neturėtų būti problemų. Jolab, kad ir, na, priežiūriniai reikalavimai yra, kaip čia, pakankamai palankstyti ir na, juos galima. Na, to lankstumo iš tikrųjų yra. O bankų, kiek bankai atsidėjo maždaug pinigų, ar yra šita informacija, ar jinai vieša? Na, vėlgi, kol kas per anksti apie tai kalbėt, iš tikrųjų, tai, na, galim gal eiti, na, mūsų, sakykime, stres testo rezultatai žiūrėt, tai mes ėmėm juodžiausią scenarijų 8-9 metų. Ten, sakykime, nuostoliai buvo maždaug virš milijardo eurų. Milijardas 200 milijonų, kažkas tokio, ta prasme. Tai mes dabar į savo stres testą įdėjom panašius skaičius ir matom, kad bankai lieka virš vandens paviršiaus, iš tikrųjų. Taip sakant, jo, nes, na, plusgi rekomendacija buvo nemokėti dividendų, bankai nesimoka dividendų, tai vėlgi tai eina atitinkamai kaip tam tikras buferiukas. Taip kad, na, aš čia nematyčiau kažkokių problemų. O dar pradėjo šiek tiek trumpai apie 2008 metus dabar, irgi visi dažnai mėgsta lygint, tai aš kaip matau, kad 2008 metais buvo problema, kad vis dėlto kilo finansinė krizė, kuri sukūrė aibę struktūrinių po to bėdų, tai yra daug bankrotų, iš kurių tada nedarbas ilgalaikis ir taip toliau. Šį kartą atrodo, kad dėl centrinių valdžių ir centrinių bankų veiksmų tikėtina, kad tos finansinės krizės tokios pavyks išvengti, ar taip pat optimistiškai žiūrit, ar... Sakykim taip,
Na, yra šiokio tokio optimizmo ir ta prasme, kad ir reakcija be jokios abejonės yra kita. To labiau, kad ir rezervų yra, iš tikrųjų. Tai aš tiesiog noriu priminti, kad na, 8 metais mes į krizę įėjom na, visiškai nepasiruošę. Ir tiek ekonominės struktūros prasme, tiek viešųjų finansų prasme, na, todėl čia nelyginami dalykai. Ir kai kas bando lyginti iš tikrųjų, kad va, žiūrėkit, tada buvo krizė, dabar buvo, tada valdžios reakcija buvo tokia, dabar tokia, na, tai nepalyginami dalykai. Tas pats, kas mes lygintumėm, nežinau, 19 amžių, 21 amžių. Nu, galim lyginti, be abejo, bet tai daugiau bus tokie archeologiniai kasinėjimai. Va, tai plius... Tas ligoniukas Lietuvos ekonomika įėjo į COVID-ą visai kitokios būklės negu tenais. Nes ten buvo, kaip sakyti, imunitetas nusilpęs, ten buvo gerai pašventęs. Tai buvo geras vakarėlis iš vakaro ir iš ryto tie krizė. Iš ryto, bum, ta prasme, taip. Sako, žinai, viskas baigėsi, alus, vynas, bealkoholinis, dabar galėsi gerti tik tai vandenį. Tai šiai dienai yra... Tai ir vandens netgi trūko realiai. Beje, taip. Tai nereikia pergyvent tada labai žmonėms, viskas turėtų būti... Pergyvent ir... visą laiką reikia, kaip aš sakiau, visą laiką tą kišenį reikia nešiotis ir nepamiršti minkštą vietą įsidurt. Nes na, užsisvajot galima labai, labai greitai. Bet tiesiog, na, pagrindai šiai dienai yra kitokia, negu jie buvo 8-9 metais. Bet mūsų ekonomika šiuo metu yra ir tokia atviresnė, mes daugiau nuo eksporto esam turbūt priklausomi, negu tuo metu buvom. Ar tai nėra tokia? Taip, bet tas eksportas yra labiau diversifikuotas iš tikrųjų ir tas tikrai džiugina. Tai jeigu taip pasižiūrėtumėm Lietuvos ekonomikos raidą nuo pat kokių 99 metų, tai jinai judėjo tokia diversifikavimo linkme ir tai yra labai labai gerai iš tikrųjų. Kaip be būtų, mes atvira ekonomika, taip, eksportas mums yra labai svarbus, na ir svarbu, kad na, turėtum, kaip čia sakyti, keletą adatėlių, o ne vieną didelę adatą. Tai yra gerai. Okay. Gerai, tai apie COVID-ą gal dar grįšim, bet šiaip aš manau, po tokių rimtų ekonominių temų žmonėms dažnai yra įdomus labai paprastas klausimas, ką vat šiaip veikia Lietuvos bankas? Nu ką veikia Lietuvos bankas? Valgo marmurinę jautiną. Taip, šitą visi žino. Užsikanda. Už 4 eurus. Jo, užsikanda riešutais, taip sakyt. Nu tai vat tą ir veikia, daugiau nieko. Daugiau nieko. Ant pečio sėdim ir kojam dinderį mušam. Tai labai geras gyvenimas. Tai nesiskundžiam. Jo, bet šiaip, tai nu, daug tų mūsų mandatų yra iš tikrųjų. Tai... Be abejo, manau, esam viena iš pagrindinių ekonominį prognozavimą darančių institucijų. Taip pat, be abejo, na, priežiūra mūsų vienas iš arkliukų. Taip pat valdom visai nemenką finansinį turtą, na, kurį investuojam atitinkamai, na, iš kurio išsilaikom ir sumokam pelną, ta prasme, į biudžetą, tai kažkaip prisidedam ir prie viešųjų finansų. Va, tai sakyčiau taip, pinigų politika, kredito politika, makroprudensinis mandatas, priežiūra kaip tokia, darbas su grinaisiais, na, ekonominis prognozavimas, tai šiaip turim ką veikti. Tai ir jūs kaip ir esate toks ekonominių kompetencijų centras, bent jau turit tokią viziją turbūt būti. Taip, tai yra vienas mūsų iš strateginių tikslų ir nu, mes bandom iš tikrųjų, nes, na, kaip aš nekartą esu sakęs, tikrai nemažai ekonomistų centrinis bankas turi, na, ir stengiamės juos išnaudoti. Kartais ir išeidami iš savo mandatų, bet, na, manom, kad tą reikėtų daryti, nes, na, vis dėlto Lietuva maža yra šalis ir na, tas protinis potencialas yra pakankamai, nėra didelis. Tai neišnaudoti jo būtų negerai. O kalbant, ar į šitą mandatą patenka finansinis švietimas, finansinio raštingumo kelimas? Sakykim taip, iš dalies taip, mes esam bandę praeityje aktyviai dalyvauti finansiniam švietime, finansiniam raštingume, bet... Čia sakyčiau, kokie gal mano pirmos kadencijos, to prasme, bet paskui pasižiūrėjom, kiekgi rezultatai, na ir tiesą sakant, jie mus nuvylė. Ir mes
pristabdėm tą savo aktyvumą, ta prasme, kad na, ten būtum aktyvus ten mokymo programuose, sakykim, su švietimo ministerija, per mokymo įstaigas, tai na, mes nematėm rezultatų. Tai dabar mes truputį einam kitų kelių, tai yra bandymas edukuot per tą finansinių paslaugų priežiūrą, per informacijos teikimą vartotojams, taip toliau ir panašiai. Bet jeigu būtų idėjų, kaip būtų galima efektyviai, rezultatyviai veikt būtent per švietimo įstaigas, švietimo sritį, tai mes mielai prisijungtume. Bet sakau, to, kas buvo, na, manęs tie rezultatai asmeniškai netenkina. Bet gal per greit pasidavėt, ta prasme, nes kiek, jeigu tai yra 3-4 metai darbo, tai gal ankstoka, nes aš kaip įsivaizduočiau, kad jeigu tu pradedi mokykloje, tai žaliai, tu kokius 15 metų turi dirbti su tuo, kad galbūt tada pamatyti rezultatus. Jo, bet matot, bet tam tada reikia iš tikrųjų turėti ant stalo labai aiškias mokymo programas. Taip. Labai aišku, sakykim taip, kolektyvą tų lektorių, to prasme. Bet tai, kas yra dabar švietimo sistemoje, na, mūsų iš tikrųjų netenkina. Nes, na, sakyčiau, taip gal pakartosiu klasika, tam tikra prasme, kad švietime ir šiaip viešajam sektoriui, kaip ten, dirba patriotai arba idiotai, to prasme. Tai čia na, yra minčių ir sakykime, na, švietimo sistema dėja, bet ten struktūrinės reformos nevykia. Taip, ir jinai tiek tęsiasi ir nevyks. Bet gerai, turbūt dabar ne apie švietimo sistemos taip reformą. Gerai, tai jūs dar užsiimat priežiūrą ir tai yra vienas iš jūsų didžiausių turbūt reikalų tokių. Dažnai mes tapatinami vien tik tai su priežiūra. Aš vis dėlto sakyčiau, kad na, tai yra priedėlis, nes vis dėlto centrinio banko pagrindinė funkcija yra monetarinė politika, pinigų politika. Tai yra prognozavimas, tai yra na, veiksmai susiję su santykiai su finansų rinkomis, ta prasme, palūkanų normos, na, šią dieną vėlgi skatinimas, ta prasme, na, reagavimas į ekonominį ciklą. Priežiūra klasikiniam centriniam bankui šiaip nėra būdinga funkcija, bet na, Lietuva yra vienas iš nedaugelio pavyzdžių, kur priežiūra yra koncentruota ir centriniam banke. Tai nuo to gyvenimas nėra tikrai lengvesnis, bet aš manau, tai yra teisingas sprendimas, kuris beje padarytas dar kokiais 2012 metais, kada koncentruota visa priežiūra vienoje institucijoje, nes esam maža valstybė ir na, vėlgi skaidyt per kelias institucijos būtų visiškai neefektyvų. Ir jūsų paskutiniais, dėl ko apie priežiūrą paklausiu, paskutiniais metais jaučiama jūsų tokia kryptis eiti į fintech, Lietuvą daryti tokia fondų valstybė, sakykime, Liuksemburgų vietinių ir visi šitie dalykai. Ar kaip visas šitas pirmiausia veikia ir ar nebaisu dėl rizikų visų susijusių su tuo? Kad vis dėlto esame maža valstybė ir jeigu labai daug to finansinio sektoriaus ištrauksim, natūraliai tai sukelia tam tikrų rizikų. Ne, tai taip, tai čia visą laiką tos rizikos yra ir rasti tą balansą nėra taip paprasta. Nes na, iš vienos pusės turim klasikinius žaidėjus, rinka kaip ir aiški, pasidalinta tarp, sakykim, na, 4-5 bankų, vadinkim taip, tai galėtum savo gyventi ir žvengti, ta prasme. Bet vėlgi, na, norisi alternatyvų, nes sėdėti vien tik tai ant bankinio kredito adatos nebūtų matyti teisingą strategiją. Todėl mes ir galvojam, o kokiosgi galėtų būti alternatyvos. Ir tie taip visi taip vadinami e-bankai yra ta alternatyva. Ir ta fintechinė strategija, priminsiu, jinai nėra Lietuvos bankų išmyslas, tai yra valstybės strategija. Ir jie juda, manau, jinai pakankamai sėkmingai iš tikrųjų, nes turim naujų žaidėjų, be abejo, jiems reikia užsiauginti raumenis, be jokios abejonės, bet ta skaitmenizacija, jinai tikrai ateina. Ir manau, perspektyvoje, nežinau, vėlgi, aš kalbu apie kokį 5-10 metų perspektyvą, mes tikrai matysim pakankamai rimtas konkurencinės kovas, aš taip spėjau. Be abejo, tai yra ir rizikos. Nes, na, paprastai fintechinės įmonės, jiems bankinės veiklos klasika yra kažkur ten, na, priengyje, taip sakant. Pirmiausia yra technologijos, greitis, fun, taip sakant. Gražus apsas, kur viskas šviestų ir būtų patogu.
Tai va, tai čia yra rizikos. O aš nekalbu apie pinigų plovimo, ten riziką, sakykim, ir visus kitus, ten internetinį saugumą, žodžiu. Taip, jos visos, jas visas reikia įimdumė. Tai va, to labiau, kad na, dėl tų skandalų pinigų plovimo Baltijos šalis dabar yra tokios, na, kaip papadidamuoju stiklu. Aišku, labai gaila, nes Lietuva, mes tikrai nesijaučiam čia kažkaip prisidėję, nes tradiciškai nerezidentinis biznis čia nebuvo toks labai jau svarbus biznis. Na, tiesa, jau iki 2013, jo, negali neikti, buvo, ta prasme. Bet šiaip, na, yra taip, kaip yra. Ir dėl to korespondentinių bankų keliami klausimai, ryšiai, va, irgi net nesenai viešoje erdvėje turėjom tokių klausimų iškilusių, kaip ten, sakykim, viena įmonė senai veikianti Lietuvoje sudarė su problemomis dėl sąskaitos, na, bet supraskim, ta prasme, tai yra pasekmė pinigų plovimo prevencijos reikalų iš tikrųjų. Na, ir bankai tiesiog apsidrausdami nuo dėdžių dėmesio iš, sakykim, kitos Atlanto pusės, na, dėja, bet turi elgtis pakankamai atsargiai. Tai tam irgi, beje, vat, fintechai, mokėjimų įsakos, elektroninių pinigų įsakos gali veikti kaip tam tikra alternatyva. Jo, nes turbūt daugelis žiūrovų net nežino, kad jeigu bankas pateks į pinigų plovimo skandalą, jam realiai gali būti uždrausta atskaitinėti doleriais. Iš esmės, gali būti atjungtos nuo tos sistemos ir tada realiai pusė bankinė pusė, didelė dalis bankinės veiklos tiesiog dingsta. Bet kalbant dar tą pačią konkurencijos ir temą, kur atsakot, kad fintechui užaugs ir jie tada taps konkurentais. Bet daug kas nori dabar konkurentų. Daug kas sako, dabar yra per mažai bankų ir reikia arba atvesti, arba valstybinį banką įsteigti. Tai šitoj vietoje kokios nuomonės ir nuotaikos? Na, tai greitų sprendimų čia nebūna iš tikrųjų. Tai vėlgi, reikia atskirti kelias dimensijas. Ta prasme, tai jeigu mes kalbam apie kažkokį ekonomikos skatinimą per kažkokį papildomą kreditavimą ir valstybinį, sakykim, kreditą, nu, tai tam yra nacionalinės plėtros tai vadinamos įstaigos. Vega, ten Žemės ūkio paskolų garantijų fondas, VIPA. Tai čia vienas dalykas, bet iš karto tada reikia susitaikyti su tuo, kad ten bus kredito nuostoliai, jeigu kalbėsim apie tiesioginį kreditavimą. Nes na, šiai dienai pirmi žingsniai COVID kontekste, kai kurios priemonės yra tiesioginis kreditavimas, šiaip kreditas ten dabar teikiamas yra pagrindė per tarpininkus. Bet jeigu okei, toliau gilinam, plečiam, jie eina, ta prasme, tai reikia turėti omeny, kad jos neveiks kaip tikrosios kredito įstaigos. Ir priežiūra jų yra šiek tiek kitokia, nes ten yra tam tikri subsidijos elementai, na ir tą reikia labai labai gerai įsisąmoninti. Dabar kalbant apie mažmeninę bankininkystę, mažmeninę komercinę bankininkystę, tai tam, kad ateiti į rinką, na, iš tikrųjų reikia tikrai nemenkų ir konkuruot. Beje, konkuruot, tam reikia nemažų resursų. Tai vėlgi, čia mano atsakymas visą laiką būna paprastas, kaštų naudos analizė. Pasižiūrėkit, tai reikia tai žiūrėti kaip į verslo projektą. Ir viskas, nes priežiūrinė prasme jokių nuolaidų nebus. Mums yra vienodai, kas yra akcininkas. Ar tai yra valstybė, ar tai yra privatus akcininkas, ar tai yra mišrus kapitalas. Standartai visiems vienodi. Tai jeigu yra įsivaizduojama, kad na, valstybinis komercinis bankas galės dalinti paskolas į kairę ir į dešinę, nerinkos sąlygomis, gaudamas finansavimą už tiek pat, už kiek valstybė skolinasi, galimas variantas, bet tai yra nerealus variantas. Tai na, taip sakau, kaštų naudos analizė atsakymas prieš darant bet ką. Tai šiaip, mano bent jau vertinimu, tai toks projektas porą milijardų kaip nieko. Tiesiog būtų, jeigu jį pilnai gerai darant, tai yra konkurencinga, kuris galėtų veikti pilnai konkurencingai ir akvairint klientus ir tiesiog dirbti šitoj rinkoje. Tai taip sakau, pasimkim dabar veikiančius bankus ir sakykim, ar sanau, tai kas taip sakant, 3 skandinaviški, vienas lietuviškos kilmės su instituciniu investuotoju taip pat,
Na ir ten skaičiai yra akivaizdus, tai jie mito skaičius ir žiūri, ta prasme. Nu, tai ir ten kalba jau eina apie milijonus. Taip. Gerai, o jeigu taip pažiūrėti, jūs pats sėdit savo ant pečiaus, valgote savo marmurinį jautieną ir neduodat žmonėm pinigų. Nors, pavyzdžiui, jūsų kolega Jay Powers visiems padalino po 1200 dolerių ir net daugiau. Tai vat, kodėl jūs nenusirašot savo algos biškį ir tada neduodat žmonėm tiesiog? Jo, tai pradėkime nuo to, kad architektūra skiriasi šiek tiek. Kitaip sakant, pečiaus konstrukcija skiriasi. Ten už Atlanto pečius yra tiesiogiai sujungtas tiesioginių tiekimo linija su iždu. Europinė konstrukcija yra, kad pečiai autonominiai yra. Tai yra centrinio banko pečius vienas, o kitas pečius yra vyriausybės. Ir labai aiškiai mums uždrausta yra finansuot vykdomąją valdžią. Tai vadinamas monetary financing prohibition. Mhm. Va, tai čia yra matyti esminis skirtumas ir be architektūrinių pasikeitimų, na, mes negalėsim įsigyti sraigtasparnių ir pakelt pinigų. Beje, mes tą darom netiesiog, mes supirkinėjam tos pačios vyriausybės vertybinius popierius. Ir beje, tą savo supirkimo kanalą nuo COVID pradžios esam įjungę labai intensyviai ir supirkinėjam pakankamai daug vertybinių popierių. Tam yra tam tikros ribos, nes na, eurosistemos, tos įvairios programos, jos turi parametrus. Bet jeigu palyginsim supirkimus prieš COVID-ą ir COVID-o metu, tai jie yra tiek intensyvumas padidėjęs, tiek apimtis yra gerokai išaugusios. Ir manau, tai yra viena iš priežasčių taip pat, kodėl vyriausybė gali pakankamai nebrangiai pasiskolinti. Bet čia kalbam būtent apie vyriausybės popierius. Taip. O pavyzdžiui, įmonių popierių supirkinėti, ar turit kažkokių idėjų, planų, norų? Tai tas noras yra, tiesiog vėlgi eurosistema supirkinėja ir mes irgi mielai sudalyvautumėm, tik kad nėra ką supirkti. Taip sakant, tam, kad tu galėtum supirkti vertybinį popierių, jisai turi atitikti tam tikrus kriterijus. Tai kol kas tokių popierių pas mus nėra, mes bandom intensyviai dirbti, kad jie atsirastų, bet čia vėlgi, čia yra problema visiškai seklios kapitalo rinkos. Deja, bet kaip mes bežiūrėtumėm, nieko mes daug čia to kapitalo rinkos griovio taip ir didelio neiškasėm. Bet aš galvočiau, kad dar yra kitų turbūt struktūrinių problemų, nes pagal ECB-o, arba, nu, sakykime, Europos tiesiog visus kriterijus, tai tiesiog Lietuvoje tokių įmonių nelabai yra, kurios galėtų normaliai išleisti obligacijas, sakykime, kurios atitiktų, nes mūsų SMEs-ai yra realiai mikro Europos prasme ir jiems net nėra galimybės tokios. Ok, nu, ta prasme, šiaip išleisti vertybinį popierių, tai nėra čia sudėtinga, bet be abejo, kad atitiktų tam tikrus kriterijus, tai čia prasėda reitingavimo dalykai, reitingavimo sistemos. Yra tam tikrų galimybių turėti supaprastintas reitingavimo sistemas. Tai mes ties tuo dabar dirbam, aišku, jas tu turi aprūvinti arba ta prasme notifikuoti tam pačiam Europos centriniam banke. Tai taip, yra procesas, kuriuo mes dabar judame. Tai dėl ko mes buvom tokie aktyvūs to verslo paramos fondo steigime. Ir panašu, kad procesas juda, būtų gerai, kad jisai suvairuotų taip, kaip buvo sumanyta. Tai yra politiškas, skaidrus, aiškus instrumentas. Matysim, dabar kaip tik vyksta atrankos, matysim, kaip, kas iš to gausis. Tai yra variantas, va, tą mechanizmą įdarbint, sakykime, ir tada jau jo to mechanizmo išleidžiami vertybiniai popieriai, viskas sudėliota taip, kad na, juos galėtume mes jau suprikinėti, taip sakant, eurosistemą galėtų suprikinėti. Nes šiaip vietinės įmonės gal ne taip aktyviai kaip Estijoje, pavyzdžiui, bet jos eina į kapitalo rinkas, bando pritraukti, ypač žiūrint OTC rinką, tai yra private placementų, pavyzdžiui, tai tikrai tų obligacijų yra. Ir čia... Tai sakau, čia tik tai atitikimas parametrams ir tada mes galim suprikinėti. Tada čia atsakau, atitinkamai mes pakankamai intensyviai dirbam su rinka, kad nes kol kas tas suvokimas, be abejo, čia matyti ir mūsų bėda buvo nepaaiškina to, kogi reikia, ta prasme. Nes vis tiek, tie eurosistemos reikalavimai, jie yra specifiniai, ta prasme. Tai va.
Ir dar šiek tiek užkliūdėm kapitalo rinkas, tai ar turit savo nuomonę kažkokio, dėl ko pas mus taip yra seklų istoriškai, dėl ko taip gavosi, kad įmonės realiai išpripratusios turėti vieną finansuotoją, tai yra banką, ir tuo pabaigti, nors normali skolos struktūra visam pasaulyje atrodo visiškai kitaip. Nu, aš manyčiau, tai yra kompleksinis, vieno atsakymo nėra. Prasme, aš manau, tai yra kompleksinė problema. Taip, faktas, kad na, bankinis kreditas labiausiai turbūt suprantamas ir žinomas finansavimosi šaltinis, finansavimosi kanalas. Na, čia ir Europos bėda, ne tik Lietuvos, bet sakyčiau, na, Baltijos šalių, tai dar didesnė bėda, nes na, nu, ta rinka iš tikrųjų yra sekli. Manyčiau, pripratimo reikalas. Kitas dalykas, na, jeigu pasižiūrėt į investuotoją, mažmeninį investuotoją, na, tai vis tiek, kaip be būtų, pagrindiniai du turbūt yra investavimo, jeigu taip galima pavadinti, instrumentai, indėlis banke, kuris šią dieną yra, na, sakant, gražos beveik negeneruoja, ta prasme, nekilnojamasis turtas. Na, ir sakykime, po truputį įsivažiuoja na, fondai, tai čia visų pirma turiuomenį pensijų fondų, sakykime, ten gyvybės draudimas. Toliau visa kita dėja, bet tai nėra paplytęs mažmeninis produktas. Tai vėlgi čia grįžtant prie to pačio finansinio švietimo, matyt, klausimas yra. Ir vėlgi tai nu, pripratimo reikalas. Prasme, nu, čia tai yra panaši mentalinė problema kaip ir mokesčių nemokėjimas, sakyčiau taip. Prasme, nu, vat, kažkodėl man jos eina greta. Prasme, kiek tu tą lietuvį be bandyk nukreipti jo žvilgsnį į miestą, jisai vis tiek žiūri į mišką. Prasme, tai. Bet nes čia ta tokia kompleksė, aš irgi galvočiau turbūt, kad tai yra kompleksinė problema, tik tais žiūrint į Estiją, tai yra 500 km nuo čia, kur dabar sėdim į šiaurę, jų mano skaičiavimo grubių įmonių obligacijų aktyvių išleistų kiek nominalas palyginus su viso įmonių skola viršyje Europos Sąjungos santykį. Ir atrodytų netoks ir skirtingas tas mūsų mentalas, netiek ir toli. Ir aš jūs suprantu klystat. Suomių. Ne, jūs klystat, ta prasme. Aš šitą klausimą esu atsakęs kokiam ketvirtam kurse, ta prasme, politologijos kurso studijų metu esminis skirtumas yra religija. Pradėkime nuo to. Prasme, tai protestantai versus katalikai. Nu čia šaržuojant, plus, jeigu taip einant prie ekonominių reikalų, tai sakyčiau, įmonių savininkų versus vadovų klausimas. Aš manau, Estijoje yra pasikeitę, tai yra savininkai atsitraukę, ta prasme, vadovai yra samdomi. Pas mus tas procesas buvo beįsibėgėjantis, 8-9 metai, vyrai ir moterys, kurie pradėjo savo verslus, grįžo atgal. Ta prasme. Ir manau, vėl, nu, atsilikimas yra visą laiką mūsų, kaip bebūtų, bet vat visuose, tiek viešuose finansuose, sakykime, tiek, sakykime, ką kalbam apie vertybinius popierius, na, tam tikras lagas laiko yra. Iš tikrųjų. Ir kaip be būtų, bet taip yra. Ir sakyčiau, čia. Nu, čia aš matyčiau elgsenos skirtumus ir mentaliteto skirtumus. Jo, kalbant apie elgseną ir mentalitetą, tai vieni iš įmonių, kiek tenka bendrauti, Estijoje, pavyzdžiui, kai, sakai, kainuos jums 10% iš to obligaciją, jie dažniausiai primeta business case'ą ir jeigu važiuoja, jiems gerai. Lietuvoje, jeigu pasakai 10%, dieve mano, ta prasme, aš iš banko galiu pigiau paimti, nuo mano galvos, aš nieko nebenoriu daryti. Nes Estijos minis momentas yra diversifikavimas. Ta prasme, nu, rezultatas, tiesiog taip, tu sieki padaryti biznį, taip, o ne suskaičiuot, kur čia pataupyti. Nu, tai jums atsakymas yra paprastas, ta prasme, katalikybei palūkanos pačioj pradžioj buvo nuodėmė, ta prasme, pas protestantus šiek tiek kitaip, ta prasme, tai nėra nuodėmė. Okay. O važiuojant dar už irgi sienų dabar nuo Estijos link Europos, tai į COVID-ą ECB-as atsakė pakankamai rimtai, bet per vieną pirmų konferencijų, tai yra per vieną pirmų surinkimų, kur viešai kalbėjo prezidentė, jinai taip tyčia netyčia pasakė, kad vis dėl to
ECB darbas nėra sulyginti, sakykime, paskolų kainą skirtingoms valstybėms ir kad mes to nedarysim ir kad tai yra centrinių valdžių užduotis ir kad jos turi daugiau veikti. Kaip manote, ar čia buvo teisingas išstojimas ir ar tikrai taip yra ir taip reikėjo pasakyti, ar vis dėlto šitoje situacijoje ECB turėtų daugiau gal padėti? Ne, tai aš manau, ECB padarė pakankamai. Taip rinko sureagavo į tą pasakymą ir aš manau, kad na, buvo neteisingai suprasta, nes mintis buvo paraginti vyriausybės prisijungti. Nes kiek gali centrinis bankas pirkti laiko? Ta prasme, na, turi įsijungti fiskalinę politiką. Nu, tai Fedas Amerika geriausias pavyzdys, kada veikia sinchronizuotai viskas. Ta prasme. Tai va, tai pagaliau Europa atsibūdo iš tikrųjų ir ta franko vokiečių iniciatyva dėl to taip vadinamo gaivinimo fondo yra pirmas žingsnis. Ir dabar mes iš tikrųjų esam naujoje situacijoje, kada fiskalinė ir pinigų politika pradeda šokti kartu. Aišku, dar kol kas idėja tik tai iškelta dabar vėl, kaip visada Europoje ginčysimės iki nukritimo ir paskutinės nakties bus sprendimas, bet tai yra didžiulis žingsnis į priekį. Prasme, mentališkai, mano galva, tai Europa juda link tam tikrų architektūrinių pasikeitimų ir tas tikrai, tai tikrai džiugina. Mūsų kaip maža valstybė, kurios mano galva geopolitinis tikslas būtų kuo labiau integruotis į europinės struktūras, turint omenyje, sakant, rytinius kaimynus ir istorinę patirtį, tai mano galva tai yra didelis žingsnis į priekį. Taip, nes nuo 2008 metų Europos centrinis bankas kiek galėjo tiek skatino, taip, o valdžios elgės priešingai ir tiesiog austerity vykdė ir kas yra labai nesuprantama, nes iš vienos pusės vienas signalas, iš kitos kitas ir tada stovi vietoj. O žiūrint į ECB, ar panašu, kad jau išaudytos visos pagrindinės kulkos, ar dar yra, jeigu kažkas dar reikės, bus dar kažkokių? Tai per visą laikotarpį, kiek aš prisiliečiu prie euro sistemos, tai karts nuo karto mes girdim, kad, na, ypač išorės komentuotojų, kad viskas jau šoviniai baigės. Bet, na, vis atsiranda, kaip sakyt. Tai aš irgi atsakyčiau, kad na, tikrai taip, Europos centrinis bankas yra palyginus jauna institucija, bet jau jaunatviškumas jisai prideda ir kūrybiškumo iš tikrųjų. Taip, apribojimai yra architektūroje, kaip aš sakiau, nes na, kaip be būtų, mes veikiam Europos Sąjungos turties rėmuose ir ten na, ta Veimaro dvasia, Veimaro Respublikos dvasia, nu, jinai yra dėja labai, labai gyva. Va, bet ar mes galėtumėm įsivaizduoti, pavyzdžiui, nežinau, prieš 10 metų, kad ECB galėtų vykdyti tokią PEPO programą, ta prasme. Sunkiai įsivaizduojam, turbūt, ta prasme. Bet vykdo. Taip kad, sakau, viskas evoliucionuoja, taip kad aš tikrai ramiai žiūriu. Aš kažkaip visą irgi labai ramiai žiūrėdavau, kol Mario buvo, nes jisai sugebėdavo po kiškį iš savo, nes jau begalinės skrybelės iššaut kiekvieną kartą atėjęs į ekranus. O nauja prezidentė dar nežinau, kaip vat, darbas su nauju žmogum. Ar pasikeitė kažkas? Ar... Matot, na, vėlgi, kaip be būtų, bet Europos centrinis bankas ir valdančioji taryba yra kolektyvinis organas, vadinkim taip, kolektyvinė institucija. Ir tie sprendimai yra priimami bendrai, iš tikrųjų. Tai be abejo, yra vadovas, garsina, taip toliau, panašiai. Tai aš nematyčiau kažkokių dėlių pasikeitimų. Stiliai be abejo skiriasi, bet tai yra matyti natūralu, nes visų pirma, tai yra žmonės. Dar kartą sakau, kad sprendimai yra iš tikrųjų kolektyviai. Ir jūs irgi dalyvaujat sprendimų priėmime. Taip. O nebūna taip, kad ateina Vokietija ir sako, tu čia per mažas, ramiai pabūk, dabar aš nuspręsiu ir pasakysiu, kaip viskas turi būti. Ne, ta prasme, sakyčiau, skirtumai mūsų yra be jokios abejonės pagrinde ir jie nulemti yra be abejo dydžio, ekonomikų dydžio. Tai yra potencialia. Ta prasme, kad na, mes negalim koncentruotis ties visais dalykais. Mes turim koncentruotis tam tikrus nišinės sritis, kurie ir tose sritise gilint savo know-how, ta prasme. Bet tokio pasakymo, kad nežinai, tu mažiukas dabar pasidėk ant atsarginio solelio, tikrai ne.
Nes ir pati balsavimo procedūra yra labai aiškiai sudėliota, ta prasme, pačioj sistemoje Europos Centrinio banko veikimo. Ok, tai smagu, kad būnam išgirsti ir mūsų... Nu, viskas priklauso, kaip tu garsiai kalbi, ta prasme. Nu kaip, ne visada čia buvo jūsų kolega, draugas geras, kuris labai garsiai kalbėjo toksai, kurį Europos komisijai Europai išsiuntėm, bet jam kažkaip daug nepavyko prikalbėti. Ne, nu tai jisai garsiai kalbėjo ir prizą gavo, ta prasme, na, buvo... Čia prizas jau, nes aš įsivaizduoju, prizas buvo, vat, tamstos galva ant pagalio prie namų kiemo kur nors, vat čia tai būtų prizas. Na, tai aš manau, čia būtų šalia, kaip sakyt... Trofėjus. Trofėjus, jo, trofėjus. Nes prizas buvo būtent 5 metai tarp Strasbūro ir Briuselio. Nes dabar, kadangi jau čia tem, tai vakar leidau savo Facebook sienų uždavinėti klausimus pačiam. Tai jau ne vieno jų paklausiu, bet vienas buvo klausimas, kokį daiktą pasiimtumėt į negyvenamą salą, jeigu toj negyvenamoj saloje gyventų tik Jakeliūnas. Kastuvą. Kastuvą. Ir užsiimtumėm archeologiniais kasinėjimais. Taip. Pratestumėm, būdytumėm atrasti Vytauto karūną. Jau ypač, jeigu ta sala, jeigu ta sala būtų kažkur trakų apylinkėse. Ok. Dar grįžtant dabar, grįžkim šiek tiek į Lietuvą ir tie archeologiniai kasinėjimai. Buvo labai daug kalbų apie Viliborą ir tuo metu kalbėti turbūt buvo labai sunku, nes buvo labai daug emocijų. Šiandien grįžtant atgal, ar nėra šita krizė pavyzdys, kaip iš esmės, vat, būtent ir kaip palūkanos parodo, kaip iš esmės skirias mūsų pasiruošimas, skirias mūsų sveikata, skirias mūsų padėtis ir tarptautinėse rinkose ir visur. Ir kad būtent tai, kad tapom ir eurą dabar turim ir tiesiog sustiprėjo visą infrastruktūrą, tiek finansinė, tiek bendrai valstybės, ir kad dėl to šiuo metu vat, ir neturim visų tokių pašokimų palūkanuose, kurias, pavyzdžiui, Italija turėjo. Ar... Ne, tai trumpas atsakymas būtų taip. Ir aš nuo pat pradžių bandžiau sakyt, kad, na, žmonės mylėjai, arba žmogau mielas. Prasme, na, ne bankai sukėlė krizę Lietuvoje. Nu, kaip ir kaip dabar. Tai neva, o tai kas? Kaip ir dabar, nors bent jau, sakykim, taip, nelietuviški bankai, tai prasme, na, Lietuvoje veikiantys bankai. Žinoma, galim kalbėti apie tam tikrą pagilinimą dėl to, kad sustojo kreditas, ok, bet kad tai buvo priežastis, nu, tikrai ne. Tai aš ir po šiai dienai galėčiau kaip sakyt, duot kai ką nukirstą prasme, kad na, dėja, bet kaip bebūtų gaila, ne man, tiems. Kad na, ne bankai, sakant, uždegė tą lūželį. Bet ta nepykanta bankam, jinai yra tokia gaji labai, irgi čia, kaip kalbant apie Lietuvos ir Estijos skirtumus, gal ketvirtam kurse teko nuspręsti, kodėl žmonės taip ir ypač pas mus taip nekenčia bankų ir bankininkų. Vėlgi, čia toks filosofinis mano požiūris. Vėlgi, grįšiu prie religijos vienas dalykas, nes Lietuvoje uždirbt pelną, ta prasme, uždirbt pajamas vis dar yra tam tikra nuodėmė, vadinkim tai. Kitas dalykas – miestų kultūra, kaip bebūtų, ta prasme, bet na, į Lietuvą miestų kultūra atėjo pakankamai vėlai. Na, tai noriu priminti, mes paskutiniai, taip sakant, apsikrikštyje. Ir atitinkamai miestų kultūra vėliau atėjus. Ir aš to irgi paaiškinčiau, sakykime, na, jeigu tu esi suvyžom, tai ir liksi suvyžom, ta prasme, kaip bebūtų. Tai tu gali paslėpti vyžas, sudegintės gali pagaliau. Bet dėja, smegenys jos visą laiką bus. Ir reikia labai daug įdėti pastangų, daug knygų perskaityti, iš tikrųjų. Kad na, pasikeist. Tai sakyčiau, va, toks būtų filosofinis atsakymas galbūt. Nes iš to, tos nepykantos labai irgi
paskutiniais metais turbūt ypač jaučiama, kad bankininkai per daug uždirba, nors bankininkų, bankinio sektoriaus atlyginimų vidurkis tikrai nėra kažkoks, taip, palyginus su Lietuvos likusio dalimi, jisai nėra mažas, bet tarkim, telekomunikacijų ir IT sektorius uždirba daugiau ir ten yra bemaž dvigubai daugiau darbuotojų negu bankiniam sektoriui, bet ten viskas gerai, nes komunikacija. Bet vat, bankai yra blogai. Ir dabar jūs patys vat, gauna šitą polimą dėl savo valgyklos, dėl savo atlyginimų, dėl visko. Ir tai yra, mano galva, labai didelė problema, nes ateiti dirbti į, pavyzdžiui, pas jūs ir negauti normalus atlyginimus, tiesiog nėra... Na, tai matot, nu, žmonės nelabai įsivaizduoja, kokia informacija vaikšto pas mus, kokie srautai. Ta prasme, tu prisilieti prie sprendimų, na, kurie iš principo na, sukelia labai didelės pasekmės. Ir tai turi savo kainą. Ta prasme, tai pagaliau yra įsipareigojimai dėl paslapties saugojimo, pagaliau atšalimo laikotarpiai, paskui išėjus, ta prasme. Metus laiko, pavyzdžiui, aš išėjęs niekur negalėsiu dirbti, kas susiję su bankiniu sektorium, su finansų sektorium. Na, yra tam tikri atšalimo laikotarpiai, iš tikrųjų. Tai mano galva, tas naratyvas, kad viešas sektorius Lietuvoje apskritai turėtų dar primokėti, kad ateitų į darbą. Tai. Na, jisai nėra teisingas. Tai na, prisiminkim, taip sakant, šios respublikos pradžioj, na, muitinė matyt buvo ta vieta, kur muitininkai būtų mielai primokėję, kad tik gautų darbo vietą. Kas iš to buvo? Na, tai, taip sakant, kokį 10-15 metų srėbėm, kol pagaliau sudėliojom. Bet, sakyčiau, mūsų situacija tai nėra bloga, ta prasme, Lietuvos banko, nes valdybos atlyginimas yra pririštas prie bankinio sektoriaus ir atitinkamai juda su juo. Na, ir mes atitinkamai susidėlioję esam atlyginimu savo darbuotojų, iš tikrųjų. Bet kas yra viešajam sektoriui, tai yra didžiulė bėda. Ir, ta prasme, aš manau, bėda yra ne Vasiliausko atlyginimas, o bėda yra valdžios pirmų žmonių, antrų žmonių, trečių žmonių atlyginimas. Taip. Jis tikrai yra nekonkurencingas. Jis ženkliai per mažas čia, bet kas, manau, kas dirba privačiam sektoriui mieste, pavyzdžiui, jeigu dirbi ir IT telekomunikacijų arba tam pačiam bankė, mes tai užėmė vidutinio vadovaujančio žmogaus pareigas, tai, nežinau, Finminą aš čia paimsiu kaip pavyzdį, bet ten eiti tau jokio tikslo nėra, nes tu gauni labai daug suvaržymų, labai daug apribojimų ir žymiai mažesnės pajamas. Tai taip, tai yra tikrai bėda, bet jūs nuo šito šiek tiek sugebate išlaviruoti, nes jūsų atlyginimai yra konkurencingesni, vis dėlto ir žmonių pritraukti pavyksta. Jo, be abejo, nes, na, matot, mūsų paketas yra toks pilnesnis, sakykime, nes buvimas euro sistemoje, ta prasme, tau duoda galimybę įvairių stažuočių, prisilietimą vėlgi prie informacijos, kaip sakant, nematerialiniai benefitai taip pat yra mūsų atlyginimo dalis. O kalbant apie atlyginimus bendrai Lietuvos, tai žinau jūsų prognozes, bet kaip vat, pats dabar galvojat, ar tikrai mažės nedaug atlyginimai ir po to vėl jie pradės aukti, ar susidursim su tam tikrai sunkumais? Vėlgi, mūsų prognozija yra, kad šiemet jie turėtų mažėti. Bet... Neženkliai, ten apie 2-3 procentus. Jo, tarp 2-3 kažkur, ta prasme. Bet vėlgi, ta prognozija yra dabar, penktadienį, kaip tik paskelbėm, iš tikrųjų, tai antrą pusmetį matytųsi geriau. Mes beje esam turbūt vieni iš pesimistiškiausių prognozuotojų dėl atlyginimo. Visi kiti, kiek pamenu, na, kiti turi omeny, kas Lietuvoje prognozuoja. Taip. Tai jie teigiamų teritorijų lieka, ta prasme. Mes sakom, kad kritimas, paskui atšokimas kitais metais. Ir bendrai kaip šita V, L, U, šaknies forma, W, kokios ten dar S8, kokie, aš net nebesekau, bet kaip įsivaizduoja šitą mūsų atšokimą ir grįžimą? Nu, toks sakykim, hibridas tarp U, taip, L gal ne, bet U, V, vat kažkas tokio. Bet vėlgi sakau, palaukim antro pusmečio. Visi manau supranta, čia tiesiog dabar vat, įdomu einant apie tai. Mūsų prognozija tokia, kad sakykim,
Jeigu šiemet nukrentam netoli 10, kitais metais atšokam netoli tarp 8-9. Mm. Tai reiškia, kad dar vienu metu reikia tam, kad pasivytumėm na, tą buvusią ekonomiką iki COVID. Nes IMF'as berods mums beveik 8% kritimo prognozuoja šiais metais, tai jūs taip. Šiek tiek daugiau. Mes daugiau, jo. Bet ir... mes palyginus su kovo prognozėm kažkur apie 2% punktais pagerinam prognozę. Ir panašu, kad nes tos tris scenarius išskyrėm, bazinis ir sakykime, tas švelnusis ir tas jau labai negeras. Tai bazinis ir švelnusis jis artėja, nes pagal švelnų jį maždaug minus 7, pagal bazinį arti 10, tai man tai sako, kad na, bet kažkur ten turėtų būti. O antras lockdownas, kiek kaip įsivaizduoja, nes vis tiek tikėtina, kad kažkas rudenį bus, nebebus taip stipru. Kaip... Jo, tai vat aš manau, tai nebebus taip stipru iš tikrųjų. Ir na, tai turėtų įsipaišyti vėlgi į tą mūsų bazinį scenarių. Bet, sakau, čia toks truputį būrimas iš kavos tirščių. Taipgi darbas toks ekonomisto burti iš kavos tirščių. Taip, Kai lietus palyja, pasakyt, kad žalia šlapia. Čia yra pats pagrindinis darbas. Taip. Tai, žodžiu, esame optimistiškai visai, jūs pesimistiškiau negu kiti, bet vis tiek tai yra pakankamai optimistiškai, nes ką aš girdžiu, tai šiais metais bus, okay, sunkiau, bet kiti metai bus atsigavimo metai, vėl visieis į Porsche salonas pirks naujus kajenus už leasingą ir važinės po Vilnių ir džiaugsis gyvenimu. Nu, taip sakant, Porsche salonas, sakyčiau, ne, bet jeigu tą patį stiklinės testą, tai jinai nepustuštė, vadinkim tai. Okay. Dar man šiek tiek visat būno smalsu. Mūsų gyventojų, dabar kažkaip apie šitus Porsche'us leasinginius užsiminiau, tai vat galvoju, pakalbėkim šiek tiek ir apie tai. Žmonės pas mus ar labai mėgsta pirkti į skolą, ta prasme į tą būtent vartojimo, leasingo, ar tai nėra kažkokia didelė tendencija ir problema? Šiaip bendrai skolos lygis tai nėra didelis Lietuvoje ir kaip tik ta taupimo norma, na, jeigu pagal indėlių kiekį pasižiūrėsim, jinai nėra menka iš tikrųjų. Ir vat, paskutiniai duomenys sako, kad ir reakcija į COVID buvo, kad indėlių apimtis išaugo. Be abejo, tie indėliai yra skirtingi. Vienas dalykas ten įmonės sąskaita, sakykime, kitas dalykas, tai matyt, kalbėtume apie namų ūkius, to prasme. Tai iš vienos pusės, sakyčiau, tas elgesys toks, nu, yra pakankamai konservatyvus. Tai jeigu kalbėt apie užsiskolinimą, aš tai nematyčiau kaip didelės problemos Lietuvoje. Bet kalbant apie investavimą arba papildomus pajamų šaltinius, alternatyvius kažkokius pajamų šaltinius šalia darbo užmokesčio, tai taip, čia yra dar daug kur mums. O ar turit skaičius, kiek maždaug procentų savo pajamų vidutinis žmogus investuoja ar šitų? Tikrai nepasakysiu, bet tie skaičiai nėra dideli, ta prasme, bet na, dabar aš jums statistikos nepasakysiu tikrai. Tai čia vat yra turbūt viena iš krypčių, jo, tai kur požymės, reikėtų. Jeigu aš skaičiaus negaliu pasakyti, tai vadinasi, jisai nėra esminis. Labai akivaizdu. Taip, ir tai turbūt yra vienas tokių liūdnesnių momentų, nes bendrai žiūrint, bent jau nežinau, man po Vilnių, po bendrai Lietuvą važinėjant, tikrai daug važinėjų, viskas yra gražu ir atrodo, kad mes tikrai keičiamės, mes tampam tą nuskridusio iš Švediją, tu negali pasakyti, kad wow, koks skirtumas, aš netgi atsimenu iš pietų Prancūzijos, kai teko sėdėti ir žiūrėti į mašinas ir net ne mano žmonos buvo komentaras, kad čia jos nelabai skirias nuo Vilniaus, kodėl tu čia norėjai taip tas mašinas pažiūrėti. Tai viskas atrodo eina gerin, bet to investavimo turbūt dar trūksta, tai čia užduotis jums į ateitį vis dėlto perim švietimo ministeriją uzurpuot, tada padaryt programą ir tada įdėti finansinį švietimą. Išmest ten tą biologiją, matematiką, kam ten reikia, vat įdėti finansinį švietimą ir važiuoji. Ne, manau kad pagrindiniai tie basic, taip sakant, dalykai, na, jie yra labai svarbus. Bet iš tiesų, na, švietimas yra esmių esmė
ypač. Nes investavimas į mokslą tai yra irgi investicija, kaip bebūtų. Tai čia, kaip mes besakytumėm, bet tai yra, ir tai yra ilgalaikė investicija. Man asmeniškai investavimas, pavyzdžiui, vaikų mokslą yra labai svarbi sritis. Aš tikiuosi, kad jūs eisite, bandysite, nors sakot, kad neatsipirko, bet aš tikiuosi, kad eisit daužyt duris kojom, rankom, visaip ir bandysit šitą įdėkti. Aš kito būdo asmeniškai neįsivaizduoju. Tai aš neįsivaizduoju, kaip galima kitaip išmokyti žmonės, visuomenę, ta prasme, plačiaja prasme, apie finansus, apie ekonomiką, apie bendrai visus šitus dalykus, jeigu tu nepradedi sistemiškai nuo pirmos klasės po truputį jų šviesti. Aš nežinau, kito būdo ir... Jo, bet tai yra iš tikrųjų ilgalaikis projektas. Ir aš manau, taip, dabar yra gera proga, nu, kaip, ką reiškia dabar? Turim politinio ciklo pabaigą, na, tai turbūt tikėtis, kad kažkas judės, na, būtų naivu. Bet sakykime gerai, šie metai, kiti metai, ta prasme, yra gera proga pradėti tokius ilgalaikius projektus, jo lab, kad, na, nėra pinigų problemos, iš tikrųjų. Tai svarbu juos tik tai labai tikslingai, kryptingai įdarbinti. Gerai, ir pačiai jau pabaigai, ar esat nusiteikęs optimistiškai, tai esat bullish Lietuvos ir Baltijos šalių atžvilgių, ar manot, kad mes pateksim vis dėlto į šitų vidutinių pajamų spastus ir sustosim ir konvergencija link Europos pasibaigs, ar vis dėlto mes pravažiuosim tos spastus, iššausim į viršų ir būsim čia Šveicarija prie Baltijos jūros? Viskas priklauso, kaip mes darysim namų darbus. Jeigu mes jų nedarysim, tai ir liksim loseriais. Taip sakant, ne tai, turbūt neteisingai pasakiau, kad liksim, ta prasme, bet sakykim taip, tiesiog turi judėti priekį. Ir čia nereikia išradinėti dviračio. Aš ne kartą sakiau, na, taigi yra pilna receptų išrašyta. Tu kaip pacientas pasiimi tos receptus ir eini pirkti į vaistinę vaistų, ta prasme. Ir naudoji pagal gydytojo rekomendaciją tuos vaistus. Viskas. Tai paskutinius turbūt 15 metų mums pastoviai kokius du kart per metus, ar tai Europos komisija, ar tai, sakykim, tarptautinis valiutos fondas, ar tai, sakykim, dabar jau ir OECD tuos receptėlius išrašo. Tiesiog pasiimi juos, aš suprantu, kad na, kartais jie lotyniškai būna parašyti ir nėra taip paprasta juos perskaityti, bet tam reikia na, ir tam tikrų pastangų ir supratimo, to prasme. Bet tai misija įmanoma iš tikrųjų. Tai šiuo aspektu aš optimistas. Optimistas, gerai. Tai ačiū tada už visą šitą pokalbį, tikrai smagu ir įdomu buvo visko. Labai daug visko priklausinėjau visas pusės. Dėkui už pakvietimą iš tikrųjų šiaip, nes na, irgi abipusiai įdomu. Gerai, ir tikiuosi, kad pradėsit grįžti prie švietimo ir užsiimsit šitą misiją gyvenimo ir padarysit naują gyvenimo misiją, nes tiek, nu, vat, kaip sakė, po Lietuvos banko nebebus kur dirbt, metai beliko, tai ką, tada beliks eit švietimo konsultantų, finansų ir... Mokytojai. Tiek užsidirbo dabar su savo šitą 100 tūkstančių eurų algą per mėnesį, kur ten milijonai turbūt Šveicarijos bankuose guli, kad, nu, jau, o koks skirtumas ne, jau galima? Ne, kasu į žemę, ta prasme. Ai, į žemę. Stogą... O auga po to ar ne? Ne, tai nes tai galba išduotų, ta prasme, kur. Gudriau, o paskui dar stogą irgi dengiu ir dažau žalia ruda spalva, kad prieš saulę neblizgėtų. Matos patyrės. Taip. Gerai, tai dėkui tada labai. Labai labai tikimės, kad jums ši laida patiko. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Jei patiko, prenumeruokite mūsų kanalą YouTube. Jei nepatiko, pabandykite pažiūrėti kitas laidas, galbūt pradės patikti. Tikrai stengiamės pateikti įdomų ir naudingą turinį. Jei turit kažkokių klausimų mums arba kitų laidų svečiams, būtinai pateikite juos po šiuo video komentare. Ir pabandysim tikrai visus atsakyti. Ir dar kartą labai labai ačiū, kad žiūrėjote ir labai tikimės, kad jums patiko. Ačiū.